Sveiki, tiesiu pokalbį su partijų lyderiais ir šiandieną vienas iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų lyderių, Laurynas Kasčiūnas, mūsų laidoje. Sveiki. Sveiki. Kerštingasis Kasčiūnas, man taip norėjosi taip pradėti pokalbį su jumis, nes vienas toks skambesnių epitetų pastaruoju metu. O, daug girdžiu dabar. Nu, bet čia toks jau rimtesnis buvo, nes nesijaučiat tokiu. Ne, baigit aš. Ir ramus visko matęs jau gyvenime, tai jau ir labai žinau gerai tiesiog, ką reiškia politika ir kad turi būti pasiruošęs visokiem epitetom. Jau turiu tam tikrą odą užsiauginęs, tai manau, kad galiu būti politikoje. Jeigu anksčiau labai, taip žinokit, reaguodavau į kritiką prieš kokius dar 8-4 metus, nu dabar jau tiesiog, jeigu kritikuoja, tai arba įrodyk darbais, o kur ne, jeigu nepagristai kritikuoja, tada argumentuotai atsakyk. Na taip, bet nepasiduok, turi būti visada pasiruošęs, eiti į priekį, politikoje taip yra. Gerai, o kitas epitetas, kuris jau apie partiją, kurią jūs atstovaujat, politinę organizaciją, ir kas labai pabrėžiama šitose rinkimuose, be to, kad didžioji dauguma oponentų jūsų nemato galimybės dirbti su konservatoriais, kas irgi visą laiką pabrėžiama, bet dar ir pabrėžiama, kad tai yra arogantiška partija ir vat, susidaro įspūdis, kad šitie rinkimai yra prieš konservatorius ir tik tai. Bet ar buvo kada nors kitaip, aš dabar galvojau. Visą laiką opozicija buvo populiaru konservatorių šmėklą kažkaip pabrėžti ir kad jie ne programomis, ne idėjomis konkuruotų, bet vat, kad jie yra geriausia alternatyva mums. Nesame šventieji, padarę esam klaidų. Žiūrėkit, aš atviras, bet manau, tai yra politinė jėga, kuri turi darbotvarkę, kuri turi koncepciją, kuri turi sprendimų ir, manau, dalykų, kurie yra padaryti Lietuvoje ir galiu tikrai vardinti daug sričių ir energetika, ir gynyba, ir ekonomika, ir augimas. Ir visa kita, ir sudėtingom sąlygom, krizės sąlygom, galbūt kažkokie tai, na, sakykime, taip retoriniai niuansai, jie gali būti, sakykime, taip vertintini, bet... Kaip arogantiški? Nu, sakykime, taip, galbūt sudaro prielaidas taip vertinti. Nu, bet žmonės tai girdi. Ir vienas žodis, kaip sako, tas šaukštas dėguto medaus statinė visą gali pagadinti šiuo atveju. Bet aš manau, jeigu mes kokius dabar net metus ar du plaktume save rykštėmis už aroganciją, vis tiek mes visiems būtume arogantiški. Tai gal tokie ir esate? Ne, matot, čia yra kiti dalykai. Čia, aš manau, yra tam tikrų stigmų, epitetų politinių, per daug metų susiformavusių, sakykime, taip padarinys, kaip mes buvom, na, oponentų nuolat lipdomi, ar ne, aplipdomi. Tai irgi reikia pabrėžti, kad tai tokia madinga daužyti konservatorius. Nerodi savo idėjų, turinio, bet madinga daužyti konservatorius. Nu, bet jeigu jūs tai patys leidžiat, tai kodėl jūs ne, nedaužyti? Ir dar patys ką nors prikalbat, tai pradėkime nuo to. Aš visiškai pritariu, kad tai visko gali būti, bet man atrodo, kad taip, jeigu tos dalykus padėjus truputėlį nustumus iš šono, tikrai galima eiti į turinį ir žiūrėti, kad mes tiek nuo partiją, kuri turi turinį. Turi ką pasiūlyti. Rinkėjas, matot, dažniausiai turinys rinkėjui, jeigu kalbam apie kokias nors programinės nuostatas, dar kažkur, bet ne pagrindinė pozicija, dėl kurios sprendžiama balsuoti už vieną ar kitą partiją, ar ne? Sutinku. Bet... Pagrindinis motyvas yra, kokius jisai mato lyderius, pavyzdžiui, apskritai tos politikus tokius, kokius mato pas jūs, kokia yra situacija. Partijos pirmininkas nėra dingęs. Nu, turiu omeny, kažkaip nedalyvauja rinkimuose. Ir tas irgi yra matoma. Ir ko gero irgi traktuojama kaip kažkokia, nežinau, arogancijos išraiška ar kažkas tokio panašaus. Ar jūs ten tarpusavį kažką kalbatės apie tai? Nes ar jums, pavyzdžiui, jums tinka, kaip vienam irgi iš partijos žvaigždžių tokių naujų ta situacija? Per skambiai. Manau, dar vienas momentas svarbus. Politikas, jis turi ne tik galvoti apie nuotaikas, kas aišku svarbu daryti, bet kurie sprendimai gali lenkti ir laikmetį ir jis kartais gali į nepopuliarius sprendimus, bet žinodamas, kad tai yra teisinga ir po, sakykime taip, metų kelių ateities tam tikro tarpsnio tai pasiteisins. Čia yra va, tas momentas, ar ne, ir čia matyt yra va, Vinstono Čerčilio pavyzdys, ar ne, kuris tikrai kai kuriais atvejais galėjo daug padaryti nuolaidų, atsitraukimų, kai buvo likęs prieš nacius vienas, bet jisai pasirinko
kovos kelią, žinodamas galbūt, kad dauguma, sakykime, taip pritartų kažkokiam tai nuolaidžiavimui, bet jis to nepadarė ir buvo teisus. Tai aš čia nenoriu sakyti, kad mes čia kažkaip tai lyginame su Čerčiliu dabar, bet pati logika, kad jeigu net ir jeigu klausimas arba sprendinys, kurį tu siūlai, yra galbūt šiai dienai visuomenį vertinamas ne visai, sakykime, pritarančiai, bet tu turi daryti, nes tu žinai, kad tai duos efektą ateityje. Aš nepati kalbu. Tai koks čia dabar sprendinys bendrauti ir nebendrauti su rinkėju? Va čia yra esminis dalykas. Matot, jeigu kalbant apie Gabrielių, tai supraskit ir jis atsikelia kiekvieną dieną, kiekvieną rytą, ar ne, atsidaro internetą ir ten purvo vonios. Tai ten skaičiuoja, ką ten jo vaikai veikia. Tai ten skaičiuoja visiškai teisėtai uždirbtus žmonos, reiškia, pinigus ir sukurtus verslus, kas yra šiaip tai gerai, nes šie žmonės protingi, ar ne? Ir jis turbūt tai pasižiūri ir galvoja, ką aš čia dar pakomentuosiu, užsidaro. Ir susikoncentruoja ties užsienio politiką, ką jis tikrai puikiai daro. Aš manau, kaip užsienio politikos ekspertas, kaip užsienio reikalų ministras, mūsų diplomatijos šefas, jis tikrai yra kietas. Aš manau, kad jis tikrai pakėlęs mūsų diplomatiją į aukštesnį lygmenį. Ir aš manau, jis pasitaip natūraliai dabar ir tas algoritmas veikimo, jis daugiau Twitterį bendravoja, kuris skirtas daugiau tarptautinių auditorijų negu Facebook'e. Bet rinkimai tai čia Lietuvoje vyksta, ne tarptautinė auditorija. Žmogiškai... Jis vis dar yra partijos pirmininkas, tai gal žmogiškai ten kaip nors ir kaip yra. Bet... Kaip ir komanda, tai yra Ingrida kaip premjerė. Aš esu kaip krašto apsaugos ministras. Ponia Šimonytė yra premjerė ir turi tas savo tiesioginės pareigas. Tai vienas irgi negali iki galo sudalyvauti rinkimuose pilnu pajėgumu. Jūs taip pat negalite. Tai kas ten belieka? Tai visi mato lyderį. Ar ne? Vat apie tai, kokie nors ten nežinau. Tai gal lyderius? Lyderius, bet ir lyderį. Ir vat jūsų atveju, Tėvynės Sąjungos atveju, nuolatos keliamas klausimas, o tai kurgi tas pirmininkas? Bet tai gal keist pirmininką tad reikia? Nežinau, taip, bet jūs neišsisprendė šitos situacijos. Dabar yra Seimo rinkimai. Jo. Tai mes... Tikrai niekas čia nekalbės apie jūs lyderio keitimus, reikia susitelkti, dirbti ir finišuoti Seimo rinkimuose ir tikrai parodyti darbus ir įrodyti, kad mes verti pasitikėjimu. O po to jau bus sprendiniai, kadangi Gabrielius jau yra pasakęs, kad jisai neis į partijos pirmininkus dar kartą, tai matyt visokiausių variantų čia gali būti. Kitų metų pradžioj. Taip numatyti tie rinkimai. Bet rinkimus dabar reikia laimėti, tai čia irgi tai yra... Tai kai tu atsidarai tą internetą ir tu matai tą nuolatinį purvą, sakykim taip, tai pagalvoji... Tai nueik ir pabendrauk su žmogumi tiesiogiai, pažiūrėk, kiek jis paaiškink savo poziciją ir viskas. Ir gal tam žmogui tiek ir užteks. Arba matai, kad tiesiog galbūt jau nebegirdės tavęs. Tai čia labai toks sudėtingas klausimas. Iš tikrųjų, aš jūsų bandau paklausti, kaip jūs išsprendė šitą klausimą partijos viduje? Nes susidaro įspūdis, kad jūs jį išsprendė paprastuoju būdu. Nerodyti niekam Gabrieliaus Landsbergio partijos pirmininko rinkiminėme laikotarpyje, kad nebebūtų papildomų kažkokių erzinančių dalykų, klausimų ir taip toliau. Ne, mūsų sąrašo lyderė yra Ingrida Šimonytė, ministrė pirmininkė, natūraluojina ir vyriausybės vadovė, tai yra tas mūsų pagrindinis veidas, kurie aiškina sprendimus, kurie pristato rezultatus. Mes, kai reikia, iš savo sričių tos sprendimus paremiam, sakykime taip, ne? Nubrėžiam tolesnius planus ir taip toliau. Tikrai turim, man atrodo, mes tikrai daug dalykų padarėm gynyboje ir tikrai norėtume tęsti darbus. Nes tai labai svarbi sritis. Be gynybos nebūtų, nei sveikatos apsaugos, nei švietimo, nieko kito nebūtų. Tai yra labai pamatas viso to. Tai aš suprantu tą klausimą ir jisai tikrai turi tą vidinę logiką, aš visą tai suprantu, bet matyt yra ir tokių objektyvių ir subjektyvių dalykų, ir žmogaus emocinis santykis su situacija vis tik tai, kaip ir minėjau, jam nėra lengva. Žinot, kai skraido po tavo privačios erdvės dronai, kai skaičiuoja, ar tavo vaikai pakankamai patriotiški. Aš vis laik sakau, žiūrėkit, aš tikrai nepritariau ten Sauliaus Skvernelio, tai situaciją atsimenat, kai buvo jam sudėtinga ir su sveikata, ir tada mes ten kelio istorijos ar dar kažkokios, tai man atrodo, ten tikrai padaryta klaidų, sakykime, taip irgi įlipant į privačią erdvę, žmogaus šeimos erdvę, taip ir dabar aš tam nepritariu. Aš vis laik sakau, žiūrėkit, politikoje mes, politikai, galim kaltis. Diskutuot, kaltis, jeigu reikia, turiu minį žodžiais, retorikoje, idėjom ir panašiai.
Bet, nu, nelyskim prie šeimos, nu, nelyskim prie vaikų. Nu, nelyskim prie vaikų. Kai dabar apdėlioja, sėdi žmogus kažkoks iš opozicijos ir sako, o kai mes užreikėm opozicijoje, kad jo vaikai netarnavo, tai jie nuėjo tarnauti. Apsimu, ką tu čia kalbi? Tai žmogus tarnavo. Ir šiaip, puikus šiaip tai karys, noriu pasakyti, iš atsiliepimų, kuriuos girdžiu. Tai, tai jeigu aš neklystu, Sauliaus Skvernelio atveju, tai Tėvynės sąjunga ir kėlė tos klausimus. Klausimas, kaip ką jūs kalbėtumėt, jeigu tas žmogus būtų iš opozicinės taip partijos. Va, tai aš manau, kad čia reikia pripažinti, kai kurių klaidas. Ir sutarti, kad žiūrėkit, nu, yra tam tikros ribos. Gal palikim šeimą ramybėj, palikim vaikus ramybėj. Manau, kad tai būtų sąžininga. Ir būtų visai kitas politikos lygmuo, ar ne? Tai tikiu, kad gal kada nors atsidursim ten. Nu, matot, mes tada, žinokit, naitume į tokius dalykus, jau tada reiktų kelti ir kokio nors Ramūno Karbauskio visokius ten asmeninius reikalus ir taip toliau. Ir daugybė kitų, kurie, na, pavirto į tam tikras istorijas viešoj erdvėj ir ko gero nebe politikų įsikišimo. Jo meilės istorijos tai manęs visiškai nedomino, nei tada, nei dabar, bet jeigu... Bet jos kalbam, buvo. Tai ten aš nesidomėjau. Bet, pavyzdžiui, tenais, tai čia taip, aš manau, kad tai yra ta vieta, kur galima buvo gal ir žmogų palikti ramybėj. Bet kur kalbėti apie verslo, jo interesus politikui galimus, ar ne, apie galimas kažkokias oligarchinės tendencijos, galimas ar negalimas. Nu, tai čia yra politikos dalis. Jeigu tu, ta prasme, ateini iš verslo ir matai, kad galbūt verslo interesas sutampa su kažkokiu tai politiniu interesu, tai čia jau, manau, kad yra dėmesio centro ir dėmesio vertas objektas ir tema. Bet ten meilės, vaikai... Bet jūs žinot, ką Ramūnas Karbauskis kalba apie Tėvynės sąjungą dabar? Ai, nebejoju net. Tai bet jūs ar žinot? Pasakyt. Nu, jo yra dabar tokia legenda, kad Tėvynės sąjungos projektas yra Nemuno aušra. Ir konservatoriai daro viską, kad šitie naujieji gelbėtojai gautų kuo daugiau taškų. Tai... Jeigu atsiverstumėt tai, kad Žemaitaitis rašo apie mane kas antrą dieną, nu, tai suprastumėt, kad matyt nėra projektas. Ir tas, tai gal čia koks gudrus planas. Ir cinizmas, ir tas toks purvas, ir tie metodai jo, ta prasme. Čia yra, aš tai esu toks linkęs visada, žinot, politikoje yra oponentų būti, tai viskas tvarkoja. Priešininkų būti, viskas tvarkoja. Bet visada po net sunkaus ginčo, gal net su pakeltų balsų, tu turi kažkaip tie taušęs paspausti ranką, kad netaptum priešų. Priešininkas netaptų priešų. Čia labai svarbu sukurti bent jau tokią taisyklę. Pone Kasčiūnai, jūs šnekat, žinokit, aš ir noriu apie idealų pasaulį. Jau, realiam bet taip nebūna. Ir daugelį atvejų, tik kad aš turėjau jau, sakykime, ginčių, taip toliau, tai aš manau išlaikau tą priešininko, ne priešo, oponento, bet ne priešo paradigmą. Bet kalbant apie Žemaitaitį, jau jam ranką tiest mažiausiai matyti, norėtųsi iš visų sutiktų politikų, aš tikrai atvirai pasakysiu, mažiausiai. Sakykime, tai, pavyzdžiui, kalbant apie Saulių Skvernelį, tai mes galim ten aponuoti vienas kitam, bet žiūrėkite, aš jį labai vertinu kaip valstybiškai mastantį daug Lietuvai padariusi žmogų. Pavyzdžiui, na širdžiai, nu, aš dabar giriu žmogų, kuris yra oponentas ir panašiai. Netgi apygardai mano vienmandatėmi, esam kartu. Bet tikrai, nu, na širdžiai sakau, na širdžiai ir aš tikrai ne vaidinu. Konservatoriams kažkaip pramušė tas nuoširdumas šitose rinkimuose. Nu, tai jau reikia kas antras kalba apie tai, kad su socialdemokratais dirbtų ir su visais ten, žodžiu, rankas paustų ir taip toliau, taip toliau. Tai jūs, man atrodo, čia iš tos baimės, ne, kad turbūt nebūtinai liksit ant ledo, nu, tai dabar jau galvojat, ką daryti. Nu, širdžiai sakau, pavyzdžiui, iš valstiečių partijos, ne, tai puikių žmonių yra. Jonas ir Rūtis, nu, ta prasme, tai yra puikus kolega. Ten problema yra viena su jais. Vat jie tu su jais gal kartais tartis netgi dėl opozicijos. Aš esu vienas iš tų, kuris eina tartis. Nu, dabar jau, kadangi rinkimai, tai nieko nesutarsi, bet kai būdavo... Ne visada jums sekasi. Jo, ne, tai be abejo. Aini, tariesi. Ir tada, aš sakau, pasakykite atvirai. Jeigu mes susitarsim, ir aš skaičiuoju ten jūsų 20 balsų, va, tam projektui, bet jeigu jums paskambins jūsų viršininkas, tai jūs, aš nieko neprašau, tik pasakykit, kad paskambino ir aš jau nebeskaičiuosiu. Tai va, čia jau vienintelė problema, kad ten viršininkas yra, kurio nėra frakcijoje, nėra Seime, bet jis jiems paskambina.
Ir taip įdomu, su to viršininku irgi, kai atrodo ir esam paspaudę vienas kitam ranką ir partijų susitarimą dėl gynybos, jis kažkaip vieną kartą pasirašė, po to atšaukė, po to vėl pasirašė, čia apie Karbauskį kalbu. Ir atrodo viskas taip pagarbiai ir tik tai paskirimas mano į ministrus, kur ten buvo daug aistrų, pamenu tą epizodą, savaitė tokia audringa, tai ten, žodžiu, išeina vėl negirdėtos epitetai apie Kasčiūną ir panašiai. Nu, to prasme, toks kažkoks net disonansas, atrodo, va, tik ką kalbėjome, spaudėme vienas kitam ranką, kalbėjome apie dalykus, kuriuos galim netgi kartu padaryti, komendantūrą atsiremė, va, ta mano idėja, bum, toks, žinai, purvo vonė apie ten priminimą. Neprognozuojamas žmogus. Nu, va, būtent, tas toksai, žinot, va, tas toksai, nu, va, ta žmogiškumo, toks manipuliatyvumas, va, čia aš to va, nesuprantu, va, šito nepagaunu. Kai mane, pavyzdžiui, kritikavo Laisvės partija, ar ne, nu gerai ten. Mačiau, kaip mes daug metų pažįstame, tai nepaprastai skirtingų vertybinių pozicijų, vis tiek mes, nu, yra pagarba, jis kritikavo, bet taip, nu, tai pagarbi. Kiti mažiau. Nu, pavyzdžiui, oponentas Saulius Skvernelis, jis nekritikavo, jis mane beveik rėmė tame paskyrimo procese. Kai sunku, žinot, žmogus po presingu, ten skirs, neskirs, ten visokių dalykų yra, ar ne, ir tu vat iš oponentų sulauki tokio vat, nu vat rankos, ar ne, paramos. Nu, kaip aš dabar kitaip vertinsiu, aš tikrai nebūsiu tas, kuris ten net žmogų ištikus kokią ten, nu, sakykime, politinę problemą gavęs, aš tikrai nešoksiu ir nerėkausiu ir nesakysiu, kad va, čia, va, žiūrėk, ir nebadysiu, nes, nu, taip yra, yra turi būti šoks žmogiškumas ir politika. Aš suprantu, kad noras toks yra, bet taip. Labai įdomu, kaip tas viskas realiai atrodys, ypatingai turint omeny šiandieninius rinkimus, šių metų rinkimus ir situacija po jų, kuri ko gero bus tokia, labai fragmentuotas Seimas. Labai. Ir va čia va, visokių tų variantų labai. Reikės ieškoti išeities taškų ir jau dabar šiek tiek girdisi kažkokie pasvarstymai, kas su kuo galėtų dirbti ir galbūt netgi kažkokios visai netikėtos koalicijos susiburti. Ir čia tie naujieji gelbėtojai, kurie ateina, tai jie irgi ateina su ambicija didelė, ar ne? Ir vat kaip čia su jais reikės skaitytis šiuo atveju, nes tautos valia tai bus tokia, jeigu tai, ji bus tokia. Daiva, visiškai pritardamas, kad bus didžiulė fragmentacija. Nu, nenoriu dabar prognozuoti, bet ten tarkime... Paprognozuokit. Nu, manau, kad mes su socialdemokratijos busim labai apylygės frakcijos. Labai apylygės frakcijos. Ten dabar, nu, palaikykime intrigą, pasižiūrėsim, kaip bus, bet aš manau, apylygės frakcijos. Bet neužteks, kad viena ar kita nu, suburtų. Nu, ir čia va esmė. Ir tada matyti, ir tai, ką mes matom dabar politiniam lauke, kur ir truputėlį prezidentas įsijungęs į visą tą. Tai ne truputėlį jau akis vis tai aš taip pagarbiai sakau, truputėlį, aiškiai, truputėlį dėlioja, lipdo. Matau, kad ir nebus lengva sulipdyti, nes va, tik ateidamas pas jūs skaitau žinutę Ramūnas Karbauskis. Paklausęs, ar gali dirbti su Žemaitaičiu, sako, ne, nes jis kenkia Lietuvos valstybei. Prašau, valstybininkas Karbauskis stojo prieš Žemaitaičiu. Gal ir klausykit neprognozuojamas, nes ką gali žinot, gal pakeis. Tai turbūt čia, matyti, yra, jis supranta vieną paprastą dalyką, Žemaitaitis su savo... kanibalizuoja jį ten. Jo, ir jisai, jie konkuruoja dėl balsų. Ir tos apklausos, kurios pasirodo, nu, jos nu, tokios rodo, kad valstiečiai turi problemų. Nu jo, turbūt bus 5%, bet labai arti 5%, o Žemaitaitis eina į viršų. Ir čia jam iškar problema, diskomfortas. Tada Karbauskis ir Saulius Skvernelis. Man su Sauliu čia net nelyginti, mes galėtume dirbti, sėdėti ir kalbėtis. Ir dar apsikabinti. Ta prasme, ne, įsivaizduočiau. Aš įgeri, ne? Čia tai būtų kažkokia vis stebuklas. Tada Saulius Skvernelis ir Žemaitaitis. Nu, tai kaip čia dėliosim koaliciją, aš vat bandau įsivaizduoti. Tai tada mes ir ateiname, sakom, žiūrėkit, nu jeigu jau taip, nu tai yra didžiosios koalicijos. Bet socialdemokratai ir konservatoriai, Nu taip, istoriškai, bet kita vertus, nu, Vokietijoje kažkada irgi buvo didžiulės oponentės, ar ne? Po... Blinkevičiūtė gula kryžiam. Čia yra rinkiminiai momentai, nu tai jie negali negul kryžiam sakyti, nes jiems irgi viena iš rinkiminių strategijų, nu, pulti konservatorius ir nuo jų atsiriboti. Bet jeigu bus va tokia situacija, plus įsivaizduokit, nu, tu turit koalicijoje Žemaitaitį su visais fejerverkais ir su visais personažais, nu, ir turim čia ir Vokiečių brigados klausimai, ir, ne, ir santykis su Amerika, nu, dėl žinomų priežasčių, aš nenoriu dabar to valioti reikalo, bet nu, tai kaip čia atrodysim, kaip čia susidėmam, nu, nebus labai jau lengva, tai čia kai kažkas sako, oi, atskirkim, Žemaitaitis lieka Seime, vyriausybėje bus, nu, taip nebus lengva atskirti, ta prasme, čia taip nebus. Tai mes ir sakom, žiūrėkit, nu, jeigu yra tokia
jau toks laukas ir čia jau susitart sunku, nu, tai galim eiti į didžiąją koaliciją, kas yra normalu vakarų Europoje, kai jau reikalauja politinio landšafto. Bet sunku. Sunku, sutinku, bet nu, pavyzdys, aš manau Vokietijoje, mano duodau kokių 70%. Kitų metų rugsėjais rinkimai ir kadangi radikalai ir kairiai ir dešiniai labai auga, bet neauga tie, kad turėtų kažkokią tai kritinę masę, vienintelė reali alternatyva bus krikščionis demokratai su socialdemokratai. Taip, ponia Kasčiūnai, bet visai ir kitoks variantas gali būti, nežinau, kodėl jūs jo nesvarstote, nes gal jis ne labai patogus, o aš apie jį labai daug girdžiu. Jūs visiškai liekate borte su savo, tais, kaip sakėte, apylygiais balsais. Aha. Bet yra dar liberalai. Yra liberalai, demokratai, Skvernelio, no. Socialdemokratai. Nemanau, kad užteks. Nu gerai, gal ten Lenkų dar keletas. Nu, bet žinokit. Gal ir Laisvė kokia nors tenai no, padarytų išlygų kokių nors vasų jau šeimė, manai, tai kalbėjom. Ir ką, ir viskas, ir jūs liekat opozicijoje. Ne, tai nieko negalėtų. Liberalai tikrai svarsto. Šitą mes žinom. Vienareikšmiškai. Šitą mes žinom. Todėl mes ir sakom, jeigu jūs norit alternatyvos realios visam šitam chaosui, tai reikia rinktis Tėvynės sąjungą. Arba tada jau reikia jums galvoti, iš ko jūs būrėte savo koaliciją. Ir klausimas, ar jums užtenka tokiu atveju. Nes nu kas tada Laisvė artimiausia. Nu jeigu jiems pasiseks peržinti 5. Taip, procentus. Liberalai jeigu turėtų. Taip, nu tai kas dar Skvernelis? Aš su mielu noru. Taip, bet irgi tada neužtenka ko gero. Norėjai žiūrėti tada, jau reikia skaičiuotis. Bet aš manau, ten arti. Arti, jau galima būtų, manau, to modeliuoti tokį dalyką. Va, tikrai. Taip, kad čia irgi šito netmesk. Gitano Nausėdos koks jūsų manimu čia būtų toks matymas? Ką jis matytų kaip galimybės? Nu, bet jis dabar susitikinėja tai periodiškai. Akivaizdu, ne didžioji koalicija ir akivaizdu, ne centro dešinės. Taip. Taip. Tai akivaizdu, ne. Bet nebus lengva tą viską sulibyti. Mes su prezidentu tikrai puikiai dirbam gynybos srity. Tikrai. Pagarbiai. Pristatom visas idėjas. Pasiderinam, aš suprantu, kokia tai jautri sritis ir kad mums reikia turėti kalbėti vienu balsu. Čia pernelyg neturim prabangos tai tokiai trumparegiškai menkavertį politikai ar ne intrigom visą kitą. Pas mus to nėra, mes tikrai deriname su jo pačiu ir su komanda sprendimus, dirbam tikrai kaip tokia, na, kaip komanda, koordinuojantį mechanizmą turim. Bet tie dabar tos iniciatyvos politiniam lauke. Nu, aš visi turiu teisę, kaip politikas, truputėlį išėk savo poziciją. Nu, vat, nu, man atrodo, jis truputėlį taip įlipo į tą jau, na... Į tą laivelį. Įlipo. Nu, ir man atrodo, nežinau. Į tą nuo kairės, tai yra nuo centro į kairę. Nu, labiau taip, turbūt. Ir man tas vat, įlipimas toks nu, kelia klausimų, nes jisai įlipdomas ir atsakomybė prisėmė. Kokia tada bus konsteliacija, ar ne? Jeigu jau taip vien tik prieš konservatorius, ar ne, va taip vat, vien prieš mus. Ir tada sulipda iš vat, visokiausių susidėmai plus Žemaitaitis ir taip toliau, nu, tai palako, taip, nu, tai tada, jeigu bus sproginės ten užsienio reikalai mūsų visi, sproginės tarptautinėse arenose dar kažką prišnekės, pasakys ar ne, ir taip toliau, kur ten jau mūsų diplomatom ar ten mūsų gynybos žmonėms nespausnėt rankų ar ne, ir panašiai, tai kas tada bus čia už tai atsakingas, ta prasme, ir panašiai. Nu, tai bet, visą žinot, tą, niekas visą tą reikia, taip nežiūri plačiai. Taip, sakykim, kaip čia pasis, sudėtingai tam eiliniam rinkėjui, kaip vat, mes dabar su jumi šnekam. Ja, nu, pavyzdžiui, prezidento patarėjas išeina ir tiesiai šviesiai pasako, nu, kad jūs gal prisimkit atsakomybę kada nors, vat, ką mes su jumis kalbėjom, Laurinai, prieš tai, kad jūs sakot, konservatorius visi muša. Nu, taip, nes Tėvynės sąjunga niekada neprisiema kažkokios atsakomybės, o aš čia dabar cituoju, ką sakė ponas Jansonas, ar ne, kad neprisiema atsakomybės, o nuolatos prisiema kažkokia aukos pozicija, ar ne? Nu, žiūrėkit, nu, čia aš jau su... Visokių ten tų prisidirbimų per visą kadenciją nemažai, visokių ten pas jūs žmonių su visokiojais šleifais. Nesam šventi, tikrai padarėm klaidų. Ta reikia aiškiai pasakyti, čia nuimti iš tos visus... Bet ne visi šventųjų. Taip sako, tai... Ne, aš taip sakau, tai ta prasme tikrai. Bet, nu, ponas Jansonas vis tiek, jis turėtų būti sąžiningas šią prasme, kad, nu, visas krūvis sprendimų ir ypač klaidų arba sunkesnių sprendimų, ar ne, kurie gali turėti ir pliusų bei ir minusų, tenka vyriausybė ir ministrai pirmininkai.
O kai paskaitai kalbas arba paklausai kalbų metinių, tai ten nu, viskas va taip. Va. Kas gerai, tai čia mes, nes mes ten siūlėm tą. Nu, nors ir gyvenimo vyriausybė. Bet dėl kieno atsakomybė, tai ką, tai vyriausybės funkcija tokia ir yra. Ir nu, taip, bet... Nu, tam ji reikalinga ir nu, bet kas lyderis čia dabar... turi ir dalintis atsakomybę. Nu, ta prasme, turi ir dalintis pagal atsakomybę. Pagal funkcijas. Nu, nu, ar jūs norėtumėt, kad prezidentas į vidaus politiką pradėtų kištis? Ne, žiūrėkit, aš kalbu apie tokį... Turim sa tokių modelių pasaulyje ir Amerikos prezidentas yra vyriausybės vadovas. Ne, čia kitas atveju, bet ko gero, nu, mes kalbam apie... Tokia labiau... Aš čia galbūt žmogišką prasme taip. Kalbu, kad krapsme, aš matau pats jau dabar pusę metų vyriausybėje ir matau, koks krūvis yra, nu, ministram tai viena, bet premjerė. Bet yra kažkas įvykę, jūs tą puikiai žinot, pone Kašiūnai, kad yra kažkas įvykę tarp prezidentūros ir konservatorių, tarp prezidento ir, nežinau, ir Gabrieliaus Landsbergio, yra kažkada, kažkuriuo momentu perbėgusi juoda katė ir ko gero negrįžtamai. Ir čia, man atrodo, negerai, kad jis perbėgo. Mes galėjom tikrai daug dalykų kartu padaryti. Nu, būtų buvęs sklandžiau. Ir tas netgi dabar jaučiasi? Ne, tai be abejo. Be abejo. Bet, vat, pavyzdžiui, gynybos srityje viskas gerai. Čia nediskutuojamas klausimas, nes jeigu jūs dar pradėtumėt kaltis gynybos srityje, tai čia iš vis atrodytų labai keistai taip, viso tai pasaulio kontekste. Negalima leisti. Taip. Bet visose kitose srityse, nu, tai yra aiškus parodymas, kad ne tėvynė sąjunga yra simpatikai šiandien. Bet čia man, vėlgi, kas kaltas? Nu, gerai, čia kaltų paieška, čia irgi toks, nu, kaip čia pasakyti. Nu, pabandykim paškot, kas kaltas. Ne, toks beprasmis. Nu, gerai, ne kaltas, o atsakingas. Nu, atsakingas, jo, bet, nu, nėra vienos tiesos, ar ne? Matyt, kažkur galim pripaišyti. Prirašyti tam tikrų klaidų mums, kai kur, manau, yra ir prezidento, ir patarėjų. Nu, suprantat, ir kai tu politikų įsivėlė į kažkokį tai tokį besisukantį konfliktų nesutarimų ratą, jau iš jo išeiti labai yra sudėtinga. Nu, žmogiška prasme. Ir ne tik sudėtinga, ko gero, ir kartais politiškai nenaudinga netgi išeiti. Nu, tai jau, kai įsijungia dar kalkuliacijos politinės, va, tada jau turi... Tada jau turi ir kitokį vaizdą ar paveikslą. Nu, tai, o jums pačiam, kaip šitos organizacijos nariui, nu, tai jūsgi jau kiek metų dabar esat Tėvynės sąjungoje? Bet kaip 13 gal. Tai. 13, nu, tai ir iš tiesų yra daug metų ir ta vidinė kultūra gerai pažįstama ir visi niuansai. Nu, tai jūsgi po savimi, savo įvaizdžių, savo vardu nešate lygiai taip pat atsakomybę už tos sprendimus ir po to reikia aiškintis, rinkėjai žiūrint į akis, kodėl, va, štai, nežinau, nebendrauja prezidentūra su užsienio reikalų ministerija, arba kodėl ten Jansonas prezidento patarėjas va, taip pasakė ir taip toliau. Nu, tai kažkas negerai pačioje organizacijoje. Nu, matot, nu, vėlgi, ne viskas yra organizacija, yra daug visokių kitokių faktorių, kaip ir minėjau, kad, nu, tarkim, nu, tikrai manau, kad būtų ir organizacija, ir premjerė daug lengviau, jeigu kažkur tai kažkas būtų padėjęs, kažkuriam tai metu ten užtarę sunkesnių akimirkų į žodį, pasidalinės našta tam tikrą prasme, ar ne kokiai nors kriziniai situacijai, ar migracijos, ar COVID-as, ar, sakykim, taip, nu, gal dėl, kai karas pasidėjo Ukrainą, tai matyti, mes jau vis tiek susilipdėm visi ir buvom vieningi. Tai bet kuriuo atveju, toks, ta prasme, suprantant, pavyzdžiui, infliacija šoka į viršų, o mes vis tiek, vat, nakeliam ir pensijas indeksavus, tas yra, ar ne, ir kiti dalykai, bet nu, infliacija suvaldo tą pakėlimą, ar ne. Nu, toks, bet tu tą gali paaiškinti, padėti paaiškinti, žinai, bet, o to nėra, nu, tokio... O tai yra tokio... noras, kad padėtų, nes gal, pavyzdžiui, aš įsivaizduoju, kad aš viską gerai darau ir man čia kiekvienas dar įsikišimas iš šono. Atrodo kaip kažkoks aiškinimas perteklinis. Puikiai turbūt abu sutartume, kad geras žodis, vienas kitam tas, nu, vienas kitas. Nu, bet tas neveikia kažkodėl. Aš negirdėjau gerų žodžių. Ai, nebuvo. Tai gal čia priežastis, tai būtų gal buvę, tai būtų lengviau. Šiaip kalbant apie šitos rinkimus, jie yra, ko gero, įdomus dar ir dėl to, kad nu, vat, turim vėl kažkokius naujosius gelbėtojus, įvairiausių spalvų, ar ne? Ir labai daug tokio antivalstybinio turinio, kas irgi yra naujiena, ko nebuvo, kuris nu, vat, kažkam tinka žmonėms. Ir ko gero, turim visai kitokią situaciją, kai mes kalbam, koks yra lūkestis rinkėjų. Partijos važiuoja ant tų pačių bėgių ir pagal tuos pačius modelius, kas buvo prieš tai, bet dabartiniam sąlygom visiškai netinka. Nes tie, kurie renkasi naujosius gelbėtojus dabartiniam kontekste, tai jie prieš sistemą, prieš tradicinės partijas, prieš kažkokį elitą,
Taip. Prieš, nežinau, prieš pasaulį visą ir kažkokius biologinių niuansų yra, taip. Taip, draudimus ir visok, žmogus teisės tos pačios, nu, vat, daugybė niuansų, kurie nebuvo aktualūs prieš tai, bet politikai iš tradicinių partijų kažkodėl nori tais pačiais bėgiais atvažiuoti rinkimus. Tai neveikia, ar yra, kiek yra tų vat, skraidimo padebesiuose ir realybės jūsų manimu? Suvokimo. Tai, kad mūsų visuomenė yra susifragmentavusi ir panaudosiu tą socialinę burbulo metaforą, yra to labai stipriai. Netgi esu matęs vieną sociologinį tyrimą, kuris liūdija, kaip po COVID-o buvo paklausta žmonių tokio klausimo, ar jie tiki vienokiam ar kitokiam konspirologiniam teorijam. Tai nesakau, kad ten žemė plokščia, nu, tačiau jau toks kraštutinis vertinimas. Bet į vat, elito valdymas, kažkas tampa už virvelių, kad tu negali pas nieko padaryti. Nu, žinot, vat, taip. Tai beveik 60% mūsų visuomenės yra linkusi po COVID-o į konspirologiją. Tai čia ir yra ta dvi įvairiausiai socialiniai inžinieriai, įvairiausiams informacinėms atakoms, išoriniams ir vidiniams, kūrintis įvairiams judėjimams, kurie būtent žaidžia ant tų jausmų, žaidžia ant tų nuotaikų, ant tų konspirologinių kartais visiškai suvokimų. Kas galbūt gelbėjo šitam situacijai, nu, išskyrus galbūt Žemaitaičio atveju, kad tų tokių žaidėjų dabar prisikūrė labai daug. Čia yra, nesusivienyje kažkaip, ar ne? Ačiū Dievui. Tai, man atrodo, galbūt jų net tiek ir bus parlamente. Nemanau, kad daug iš jų peržengs 5%, bet faktas, kad čia žaidimas yra šitoje vietoje. Ir kaip tą, žinot, kaip tą pakeisti, na tai pirmiausia, dabar aš vis manau, reikia kad, pradėti keisti, niekas kažkodėl nenori pradėti keisti. Pritariu, bet čia yra labai nu, sudėtingi dalykai. Aš papasakosiu, kaip pats prieš darysėjimą ateidamas 16 paskutinį savo mokslinį tyrimą turėjau apie kovą su propaganda Rytų Europos studijų centre. Ir mane buvo vienas paradoksas. Mes atradom vieną paradoksą. Aš visada galvau, kad aukštesnio išsilavinimo žmonės nežiūri rusiškų kanalų, ar ne? Ir mes atradom, kad žiūri dalis. Pradėjom žiūrėti pagal komunikacijos teorijas. Ir viena komunikacijos, ta mums gerai žinoma teorija komunikacijos, jinai sako, kad jeigu tu kartoji nuolat kažką, ar ne, žiūrėdam, kad tai, kai tu žiūri tą rusišką propagandą, tai tu pradedi tikėti. Jo, ir yra tyrimai taip patvirtinti. Bet yra kita rezonanso teorija, kuri sako, žiūrėk, sako, esmė ne tai, kad tu klausai ir tave įtikina, bet tu pats pagal savo vidinės įsitikinimus, savo socialinį statusą, savo vietą visuomeniai, savijautą, renkiesi tam tikras žinutės, kurias patvirtintų tavo vidinės nuostatas. Ir kaip atkovoti su šituo, tai jeigu ten komunikacijos teorija veikia, tai tu uždarai kanalus ir neleidi žiūrėti, pavyzdžiui, ne? O čia kaip kovoti? Iškis reikia keisti žmogaus tą vidinę supratimo schemą. Čia nereikia, man atrodo, schemos keisti, nes čia yra baimė, iš esmės. Tam tikras žinutės rinkėsi tam, kad sumažint savo baimę dėl kažko. Galima. O čia vėlgi akmenėlis į Tėvynės sąjungos daržą. Jūs sulaukėt labai dažnai priekaišto, kad būtent Tėvynės sąjunga manipuliuoja baimę, ir čia yra labai daug pavyzdžių, tie patys migrantai, mūsų abiejų labai mėgstama tema su jumis. Ar ne? Ta prasme, nu, va, tokie dalykai, netgi, nežinau, baltarusai, rusakalbiai, kas yra nu, va, apie dabartinį kontekstą, ar ne? Jūs pats prisidėjęs prie to esate, prie to bauginimo. Nu, matot, čia kaip pasakysi, aš vis tik taip manau, kad aš prisidėjęs prie Lietuvos nacionalinio saugumo. Nu, matot, tai vat, jūs irgi ieško žinučių, kurios atitiktų jūsų vertinimus. Taip, matot, nu, kai kam atrodo, kad tai baimė, taip. O kai kam atrodo, tai jau rizika, kurią reikia suvaldyti. Tai aš iš tų, kuris sako, kad migracija gali būti rizika, kurią reikia valdyti. Nu, tai čia jau toks politinis vertinimas, sutikėt, ar ne? Arba Rusijos militaristinių iššūkių galimybių prieš mus vertinimas. Vieniems tai čia yra kažkokam tai baimės kurstimas, kitiems tai yra na, kalbėjimas apie realią problemą, realų iššūkių, kuriam reikia pasiruošti. Nu, man, tai čia, kad mažai daliai, ponia Kašiūnai, tai yra kalbėjimas, racionalus suvokimas, tai ką jūs sakot, kad tai iššūkis, kuriam reikia pasiruošti. Didžiai daliai, tai yra baimė, kad ateis nežinau, kokie nors teroristai, ateis okupantai, ateis
ateis svetimi, kiti, kitos tautos, kalbos, religijos, spalvos ir taip toliau ir užgrobs mažą šalį Lietuvą ir nebeliks tautiškumo, vat kad kas, ką viena irgi iš politinių jėgų nuolat deklaruoja keliaujant į rinkimus. Tai va čia yra apie tai. Bet jeigu mes čia liekam prie migracijos problemų. Ne, mes kalbam apskritai, bet sutikė, kad, tarsime, baimė manipuliuoti yra labai lengva. Be abejo, galima taip sakyti, bet kita vertus, nu, vakarų Europoje mes matom, nu, iššūkius, kurias kelia migracija, į kraštutinės dešinės politinių jėgų augimas, jis ne tik dėl to, kad ten yra kažkas sukūrė baimę, bet tu baimę kurdamas tuščioje erdvėje, tu jos nesukursi. Aiškis, yra prielaidos ir priežastis, kad tą baimę žmonės galbūt ima ir realiai jausti, išėję į gatvę, matydami nusikalstamumo augimą ir dar kažką. Tai šitoje vietoje mes negalim ignoruoti ir problemos. Ir viena iš priežasčių, kodėl kraštutinio dešinėje, viena moksliškai pagrįsta priežastis, kodėl užaugo kai kuriuose šalyse, tai yra tai, kad tradicinės partijos neatliepė atsirandančių visuomenės lūžių naujų, kaip jie mato savo problemas. Taip, ponia Kašiūnai, bet tos kraštutinės dešiniosios partijos, jos vienaip ar kitaip susijusios su priešiškomis mums šalimis. Tiesiogiai, netiesiogiai, per visokius, per aplinkų ir taip toliau, taip toliau. Tai čia yra toks įsikišimas ir kišimasis, bandant supriešinti visuomenės. Tai racionalūs politikai, ką jie padarytų. Aha. Tai tikrai nesakytų taip, kaip, sakykime, jūsų vidaus reikalų ministrė, nežinau, pusę metų kartuoja, mes ginsimės, kas čia mus puola, pradėkim nuo to. Tas ginsimės jau užprogramuoja baimę iš karto. Racionalus politika atsistoja ir pasako, mes turime problemą, ją turime spręsti. Tai šitie žmonės, pirmiausia, pradėkime nuo to, kad tai yra žmonės, ar ne, šitų žmonės mums siunčia štai kažkoks diktatorius ir tai yra ataka prieš mus žmonėmis. Ne kažkokiais nelegalais, ten, nežinau, kažkokiais ten tokiais visokiais, kur paskui prasideda, ką ten su jais reikia daryti prie sienos. Nebuvo paaiškinta, buvo įbauginta. Tai čia aš tik kaip pavyzdį sakau. Tai kai jūs kalbėjote apie tas kraštutinę dešinėje, tai kraštutinė dešinioji ir atsiranda dėl to, kad tos struktūros, kurios yra ne mums draugiškose šalyse, išnaudoja va šitą situaciją, nes bet, žino, kad čia galima manipuliuoti. Aš vis tik tikslinu, taip. Rusai gali išnaudoti ir tikrai žaidžia su kraštutinės dešinės partijom, bet tik tai tada, kai jau yra priežastis, kodėl tos partijos susiformuoja. Nu, kodėl susiformavo Le Pen arba koks nors AFD, jie turi ilgas šaknis. Dėl to, kad yra bent kelios priežastys ir pernelyg didelė migracija. Be abejo. Nu, tai gerai, kodėl Ku Klux Klanas buvo ir visi kiti dalykai? Ne, Ku Klux Klanas jau truputį kita formacija, kitos tradicijos. Ne kita, tai yra ta pati, tas nusiteikimas prieš kitokį. Lygiai taip pat, tas formuoja. Čia yra priežastys, yra visos, nu, matot, jeigu ten sėdi vokietis arba prancūzas, žiūri, žiūrėk, nu, migrantai auga migracija. Ar ne? Ir didėja nusikalstamumas. Arba nekoreliuoja šitie dalykai tarpusai. Nekoreliuoja. Vat aš jums galėsiu padaryti diskusiją su mokslininku, kuris paaiškins. Galim. Tikrai esu pasiruošęs dalyvauti tokioje diskusijoje. Jie kai kur koreliuoja. Arba seksualiniai nusikaltimai prieš moteris. Nekoreliuoja, neklaidinkit. Nekoreliuoja. Jūs priskiriat tam tikrai žmonių. Mes čia skirtingai vertinam, matyt, procesus. Mes tiesiog su jumis labai skirtingai vertinam, man atrodo. Daug dėl egzistencinių dalykų sutarėm. Taip, dėl grėsmės, dėl valstybės nepriklausomybės ir čia, man atrodo, darom bendrus darbus. Bet va čia, va, nu, taip, turim skirtingą matymą. Tai aš tai vis laik sakau, nesusikurkim vidinių takoskirių visuomeniai, kurios galėtų būti išnaudojamos. O aš sakau, kad nereikia bauginti visuomenės, kuri ir taip išsigandusi yra pilna nerimo ir visa kita po pandemijos, tai dar jai šitas visas ant viršaus, taip sakant, banga kažkokių, tai ne, kaip buvo vadinama, nelegalų, kurie visiems, nežinau, ką nors padarys atėjo, tai buvo tikrai per daug šiuo atveju. Bet nu, mes tai, valstybė priėmėm sprendimus, stiprius sprendimus ir susitvarkiama. Nu, tai bet kai mes kalbam apie tam tikrus emocijos išnaudojimus rinkiminiuose procesuose, taip, migrantai buvo vienintelė tema, už kuriuos Tėvynės sąjungo negavo per galvą. Už pandemiją gavo, už visokius, nežinau, mokesčių reformas gavo, už visus dalykus. Čia jūs buvo atgiriami ir aišku, kad reikėjo važiuot ir tą kortą išnaudot. Politiškai puikiai kortą, bet ar tai nebuvo padaryta žala visuomeniai, tai va čia kitas klausimas yra. Aš manau, kad mes apsaugome tai, visuomenį. Nu gerai, va čia jūs taip galvojate. Tai čia, va, čia, kai mes kalbam apie tas emocijas, kurios išnaudojamos politiniuose procesuose. Tai dabar naujieji gelbėtojai naudoja tą pačią baimę,
Lygiai tą pačią, tik tai baugina jumis. Jo, jo, aš galvoju, kaip jūs užbaigsit šitą sakinį. Taip, mumis. Taip, va, mumis, taip, va, taip, apsisuko ratas. Jo, taip, bet mes pasiruošę paaiškinti žmonėm, kad mes tikrai tie, kurių nereikia bijoti. Tai neužteks pasakyti, kad mūsų nereikia bijoti. Ir verta pasitikėti. Tie, kurie... Aš noriu pasakyti taip, apie mus. Vėlgi, manot, aš kalbu tai realiai, nesam šventieji. Esam klystantis. O kas yra tai ne šventieji? Jūs ne vienas įkartojat. Kas bet, tas yra? Bet natūrėminiai mes taip, ne, aš noriu pasakyti, nereikia pūstis, žinot. Jo, be jokios abejonės. Bet esam tie, kurie esam patikimi. Patikėti valstybės vairą, valstybės gynybą, mes nepavėsim. Gal ten kažko suklys galim, kažkur kažko galbūt ten netaip padaryti truputėlį, bet mes darysim, kad būtų geriau. Nu, aš atsakau už savo sprendimus. Tikrai, tai jau pusę metų, nu, gal daugiau truputį, bet vis tiek tam laikotarpiu kaip įsprinta, nes reikėjo išjudinti procesus. Man sakė, tai reikėtų pusę metų ateini, sako, tai čia nieko tu nepadarysi. Nu, bet pasižiūrim, aš galiu vardinti, skaičiuoti, kai dalykų išjudinta, pastatyti ant kitų bėgį, komendantūros, dronai, kontramobilumo priemonės, oro gynybą dabar stiprinsim, kontraktus pasirašyti. Jūs dėl drakono dantų skersai išilgai, nu, sakė, bet, nupirko kažkokią čia gabalą. Tai įsivaizduojat, iki to jų išvis nebuvo. O dabar jie yra ir dabar žmonės kalba, kaip jos dėlioti, trosus reikia pririšti. Taip, bet iki to jų iš vis nebuvo. Nu, bet kitiems tai atrodo kažkoks visiškai kaip vos ne auksiniai šaukštai. Nu, kaip už gali, kosminę kainą. Kaip gali, kaip turim... Aš jums sakau, ką girdžiu, tai vat reikia grįžti realybę. Ja, tai, žiūrėkit, bet tai tada, reiškia, nesaugom sienų, tai tada vat, Baltijos gynybos linija, Estai daro, Latvija daro, tai jie tą patį daro. Visokių, žinokit, pasiūlymų yra siūlymus naikinti visus poligonus, tai čia, žinokit... Įsivaizduojat. Tai aš tai įsivaizduoju, bet ar jūs įsivaizduojat, kur įsivaizduoju. Mes esam šiandieną? Tai, aš sutinkas. Ir koks yra, apie ką ta visuomenė fragmentacija? Baisi, didelė fragmentacija, sutinku. Turit planą B, jeigu reikės opozicijoje dirbti? Nu, mes, koks bus rinkėjų valia ir tolesni dėlionės, tolesnės susidėliojimai, tai be abejo esam pasiruošę būti valstybės pamatų saugantį poziciją. Bet aš manau, kad dar per anksti skelbti tokį scenarijų. Taip, bet visą laiką rinkėjų įdomu, kaip jūs mastot, kaip jūs dėliojatės tą savo ateitį. Be abejo, tada kaip tik bus labai svarbu mūsų veikla, kad ne tas kontekstas, kuris formuotasi, kad jis ne... Pakengtų Lietuvai. Ką jūs pats planuojat, kokią ambiciją turite? Jeigu? Jeigu, ar vienu ar kitu atveju. Tai vienu norėčiau... Jeigu išrinks ir jeigu neišrinks. Jeigu išrinks, norėčiau tęs darbus krašto apsaugos ministro pozicijoje. Manau, kad atiduotų širdį ir visą energiją. Tikrai ir esu pavargęs, noriu pasakyti. Nes be atostogų ir su šeštadieniais, kaip žadėjau po tą pirmą dieną, sakau. Tai tikrai taip. Jeigu opozicijoje, tai būsiu labai, labai aktyvus ir akylas NSGK narys. O kandidatuosit į pirmininkus partijos? Nesakau, ne. O taip, sakot? Nesakau ir taip. O tai kas čia lems tą sprendimą? Matysim kontekstas, Seimo rinkimų rezultatai, daug dalykų, ko parama, ne parama, nu, yra ir vidinių dalykų, kaip pas asmeniškai jausios. Yra ir tokių žmonių kaip Paulius Saudargas, kurie gali būti irgi norės. Nu, bet jisai Europos parlamente. Jo, bet jisai, manau, kad gali eiti į partijos pirmininkus. Tai čia taip, eiti mums dviems, nemanau, kad būtų verta. Tai taip ramiai dar, tai žiūriu. Net negalvoju, jis sako. Ačiū už pokalbį. Ačiū tai. Tai buvo Laurynas Kasčiūnas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių partijos vienas iš lyderių, taip aš pavadinsiu jūs, jeigu jūs ne prieš. Ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Viso geriausio.